Sveiki visi. Šiandien mes išpakuosime akumuliatorius GoPro 8. Pirkau per AliExpress iš Europos sandėlių, atkeliavo per Omnivą. Sumokėjau 29 eurus, tai yra dvigubai pigiau. Nei kad pirkčiau originalų. Ir plius dar atėjo, man atrodo, bus kartu su pakrovėju. O, da, dėkui. Taip, vidurį tuščia. Tik girdėjau, kad ne su visom GoPro dirba. Tai yra su vienom baterijom nėra liktai vaizdo stabilizavimo. Tai čia, čia daugiau mato toksai, kaip pasakyt, formuose rašo, o iš tikrųjų tai nežinau. Liktai su šitomis baterijomis turėtų veikti viskas gerai ir nerodyti jokių erorų kameroj, kad ten neoriginalios baterijos, kad ten kažkas neveiks ir taip toliau. Taip, GoPro 8, skirta GoPro 8, lipdukai užkliuota, o pačios baterijos va štai kaip vadinasi, matot, kažkas panašaus į GoPro spalvas logotipę ir vadinasi PropTie. Taip, open, atidarom. Okei, atidarom. Taip, tokios dvi baterijos. Labai mažas. Tarp kitko išėjo GoPro 9, ten yra šiek tiek didesnės baterijos, jau galite naudotis. O maišelis tai labai neblogas. Aš galėsiu tiesiog naudoti. Matot, kaip blizga, kaip oda kokia. Galėsiu naudoti tiesiog tą pačią GoPro įsidėti vidų. Ir kroviklis, taip, ir kroviklis yra. Turėtų būti laidas, taip. Yra laidas. Turime laidą. Tai tokį laidą. Koks čia? USB. O, USB-C, žiūrėkit, USB-C, normaliai. Tas svetiškumas, o matot, USB-C. Ha, super. Taip, čia įsistatom. Čia atsidaro kažkur tai. Galima krauti, šis iš to pakrovėjo. O, net 3. Super, tai reiškia, aš turiu vieną originalę. Ir dvi neoriginales. Taip, dabar aš jungiu. Patikrinsim, ar veikia. Na, įsijung. Įsijungia. Puiku. Taip. Žiūrime. Viskas veikia, 59% originalioj. Pabandom atidaryti. Pabandom ir pažiūrėsime, kas čia su jomis darosi, ar jos veiks, ar čia neveiks. Taip, originali ir žiūrėkite, kai rankoje neoriginali spalvų kažkokia. Spalvų kopijavimas, grinai, žiūrėkit, GoPro, o čia PropTie. Ar PropTie, nežinau. Vat, baterija, tai... Gerai, pasižiūrime originalios baterijos talpą. Originalios baterijos talpa yra kiek? Kokia? Originalios baterijos talpa 1220 ampervalandžių, o neoriginalios yra... Neoriginalios. Žiūriu ir nematau. 1680. Nu. Ha, ha, ha. Nu, gal kokių 1 gramų ir sunkesnė šita, bet nu. Mes patikrinsim viską. Taip. Tarp kitko, ašgi turiu, jeigu veiks, tai mes ir patikrinsim. Žiūrėkite,
Jeigu neišėmės, bet taip, viskas veikia. Taip, originalioji 1220 svoris yra 22,7 gramų. Čia, ne, taip, ne, nematau svorį per kablelį. Negali būti 227 gramai. Nelogiška. Taip, 22,7. O šitos neoriginalios 2,7 reiškia, talpa yra feikinė. Logiška, ar ne? Taip, bandom įdėti į kamerą. Į kamerą. Propti. Aha. Ir dabar bandysime įjungti, ar nerodys jokio... Taip, čia, matot, nerodys jokio erorą. Baterija nusėdus. Gaila. Teks krauti. Taip, čia yra antra. Pabandysim mes su ta antra. Taip, open here. Galbūt antra kažkiek pakrauta, bet ko gero jis bus pilnai iškrautus. Kaip man atrodo. Na ir 2,7. 5. Kelis gramais lengvesnė, reiškia dar mažiau mili amper valandžių. Ir vėl išdūrė, taip sakant. Per kikinį, tai tave vis išdūrė. Ok, dabar susimaišiau, nemačiau per kamerą, iš kur paimau. Tai bandome įdėti šitą. Gal šita pakrauta? O, pakrauta, super. Žiūrėkit, jokio eroro nėra. Boost on. Iš karto matau, kad stabilizacija veikia. Jokių erorų nėra. Control, touch screen, put reset, about, battery info. Aha, viskas gerai. Battery type compatible. Battery health. Mhm. Taip, tai dabar mes pasižiūrim. O iš tikrųjų, ką parodytų su originalia baterija? Nelauksiu, kol šis darys, taip. Compatible. Nu, jei compatible, tai tada viskas gerai. Iš tikrųjų, neapgavo šią prasme. Bet su talpa tai apgavo. Na be abejo, tai jeigu, įsivaizduokit, jeigu didinti talpą visai, kas čia? Jeigu didinti talpą, tai baterija netilps į, logiškai jau, kad ne, baterija netilps į kamerą. Gal, žiūrim, kaip baterija, battery info, compatible, viskas gerai. Originalė irgi rodo kaip compatible. Taigi, dabar pabandysime mes jas visas pakrauti. Taip. Einu, atsinešiu kroviklį. Ir mes įsitikinsim, ar tikrai veikia. Bandysime krauti. Prijungsiu prie 2 amperų. Aha, užsidegė mėlyną lemputę, reiškia veikia. Bandysime krauti. Kaip čia kraunasi? Taip turbūt. A, štai užsidegė raudona lemputė. Ir čia jungsime, nežinau, ar gerai. Taip ar ne? Ne, taip. Štai taip. Puikiai, žiūrėk, kad galima vat, visą laiką prijungti prie powerbanko ir visą laiką nešioti. Ir originaliai dėsiu. A, tai vėl dedu. Super, žiūrėk, kad uždarom. Ir viskas, ir įmetam į kuprinę kur nors ir jums krauna.
Gerai, o jeigu vienas amperas irgi krauna. Super. Man patinka tik tiek, kad minusas didžiulis būtų, kaip ir minėjau, kad yra apgaulė su talpa. Na, bet o ką daryti? Nelabai yra didesnės apimties, o originalios labai brangios. Taigi, dėkoju, kad žiūrėjot. Į nuorodą įdėsiu kaip visada po video. Ir galėsite pasižiūrėti, kokia ten kaina. Man atrodo, dar kaina nepasikeitė. 29 eurai su atsiuntimu berods ten buvo. Ten be abejo, aišku, yra dar daug visokių variantų. Yra vien tik baterijas galima pirkti, vien tik tarkim, ar ten pakrovėja, kaip jūs ten patogiau. Taigi, o aš atsisveikinu tada, iki kitų kartų.